Klaipėdos Ąžuolyno gimnazijoje budintys moksleiviai griežtai registruoja visus atėjusius, todėl vagystės šioje mokykloje niekas nesitikėjo. Vis dėlto per pamokas iš Rūbinės pavogti gimnazistų viršutiniai rūbai ir kiti daiktai. Manęs buvo pavogtas striukė ir kuprinė. Man kuprinė pavogė su daiktais, bet pažįstu daugelį, kuriem striukės pavogė brangias. Sakė, kad netgi apie 700 litų nuostoliai. Gimnazijos vadovų nuomonė, ilgapirščiai greičiausiai buvo svetimi žmonės. Ir nors siekiant apsisaugoti nuo priekeivių narkotikais visi atėję į mokyklą griežtai stebimi, vis sunkiau apsaugoti vaikus. Visuomenė yra tokia nuostata ir kol yra moralinis toks pakrikimas yra praktiškai neįmanoma. Vis dėlto mokyklos vadovų teigimu didžiausia atsakomybė dėl šios nelaimės tenka mokykloje budėjusiai gimnazijos klasiai. Pagal čia nustatytą tvarką keli moksleiviai per pamokas budi prie įėjimo ir Rūbinės. Didžiausia kaltė tai antrosiose gimnazinės klasės, budinčiųjų mokinių. Manot, jie būnė? O jie buvo netidus. Jie nežiūrėjo, jie nejautė atsakomybės. Taip, aš taip suprantu, tai būdinčiai klasė ir man be abejo, kaip klasės vadovai. Gimnazijos direktorės teigimų nuostolius, kurie preliminariai skaičiavimai siekia apie 2000 litų, turės atlyginti budėjusi klasė. Tad kyla klausimas, kokios moksleivių teisės ir pareigos – mokytis ar saugoti mokyklos turtą. Klaipėdos savivaldybės švietimo skyrius taip pat yra nustebęs dėl Ąžuolyno gimnazijos mokytojų pozicijos. Moksleivis nėra tas asmuo, kuris materialiai atsakingas. Taip, kad jokių būdų jis negali materialiai atsakyti už Rūbinę ir pasiekmes to, kas įvyksta Rūbinė. Pirmiausia, mokykla turi užtikrinti palankiausias sąlygas moksleiviams, jų pagrindiniam uždavinčiai ir tikslui, tai yra mokytis. Egidijaus Prižginto teigimu bus aiškinamasi, kodėl Ąžuolyno gimnazijoje per pamokas moksleiviai budi Rūbinėje, bei reikalaujama iš jų atlyginti materialinius nuostolius.